O kur zarasai, kurią pusę? Ką? Kokie zarasai? Aš čia dirbu. Ten, nežinau. Kokie zarasai? Žinok, nežinau. Viskas, ką žinau, kad po to reiks labai daug Vytautuko reiks daug man. Sukau į kaimą, kadangi pakeliu, susiskyniau agurkų, susitepiau su muštiniu. Žodžiu, pildom baką, nes rytoj tai jau bus, reiks kūro daug. Reikia gerai pasipildyti baką. Minat į Megrę? Šaunuoliai. Į Megrę? Jo. Zarasai. Pagaliau. Praėjo tas pats ilgiausias ir lietingiausias mėnuo nuo Velapiko. Ir išaušo Megrės savaitgalis, kurio labai laukiau, nes tai bus mano antrosios rungtynės, varžybos, gravel gyvenime. Ir ką? Ir žiūrėsim, kaip seksis. Dalyvausiu 50 km atstumo rungtyje, nes dar 100 abejoju ir esu pasiruošęs. Ir mačiau, kad šiuo metu yra apie 130 dalyvių. Tai jeigu tilpsiu į 50-tuką, labai džiaugsiu savim. Tai to savo ir palinkėsiu. Žinoma, kad technika negestų ir grįžčiau sveikas ir gyvas. O šiandien penktadienis, tai šiandien ramiai įsikūrėm ir ruošimės rytoj. O štai tas žymusis plakatas, prie kurio visi sustoja, nusifotkina, kelia Instagramą, tagina Megrę Gravel. Ir džiaugiasi atvykę. Laba. Laba, you can drive hinter. Oh, okay. You want to, yes? Yes. Thank you. Na va, užsienietis padėjo man lietuviui Lietuvoje suprasti, kokios šių taisyklės galioja. Valio, mašinytė vietą radom, palapiniai irgi yra. Tai važiuojam įsikurti. Opa, nedraskykit. Nedraskykit padangų, klausykit, rytoj pasilikis. Taigi naujas vietas, reikia guldyti. Gerai, sustiksim. Mes aplenkėme Megrės komandą. Yeah! Feikeikia kaip visada, su nuotaika. Nesvarbu, ar lietus, ar saulė šviečia. Visada viskas gerai. Nu ką, stovyklavietę jau įsikūrėm. Einam pasimsim savo numeriuką. Labą dieną. Dėl numeriuko, pas ką? Techniška kažkokia sėsa. Giedrius. Sveikutis. Promilė. Čia dabar. Promilė. Promilė, ta prasme. Labas vakaras. Norėčiau pasimti savo numeriuką. Arnoldas, Maikė. Tai ten kažkas 527. Kodėl be komandos? Niekas dar nepasikeitė į komandą. Dar nepasikeitė. Bet tikiuosi kokie feikeikai arba top teamas po šių rungtynių sakys, ateik pas mus. Gal nereik tikėtis, gal reik savo kurti. Gerai, pirago tai būtinai. Gal laikas savo kurti.
Yra dar vietos. Antanas renkasi dviratį. Arba jaučia silpnybę faktoriams. Žodžiu, 11 valanda. Visi taip tyliai sėdi, būreliais, kažkas strateguoja, visi apie bėgių šneka. Kelintų čia bėgių reiks lipti tam, anam, kitam kilometrą. Pamatysim rytoj. Varžybų diena. Dabar svarbiausia pusryčius pavalgyti, rengti ir laukti. Starto. Varom! Давай, Угнев! Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go everybody! Varom pilną atsukam! Atsukam nuo starto! Judam! Hola amigos, sveiki atvykę į mano studiją. Tikiuosi, kad puikiai mane girdit, nes per velopiką tai turėjom biškį problemų su garsu. Tai ką, pradedam. 130 dalyvių vienu metu startuoja. Dabar mes turim neutralų startą su policijos palyda ir iškart nuo pačios pradžios išsitampo visa grupė. Tai čia aš po truputį bandau susirinkti po vieną, po kitą. Kažkaip tai pasiekti bent jau pirmą grupę arba patį priekį, kad bent jau pasiekčiau savo tikslus, kuriuos užsibrėžiau. Tai papulti 50-uką ir bent jau tilpti 2 valandas. Tai žodžiu, mes čia važiuojam. Visi gražiai tvarkingai, labai neskubam. Minam. Čia turim palaikymą, ne vieną turėsim palaikymą kelyje. Tai aš čia tvarkingai laikausi grupelės, čia biškį apsilenkiam, važiuojam toliau. Ir tada nutariu, kad jau čia gale užteks vilktis ir čia padarau tokią ataką. Kalniukas, šiek tiek atsuku ir varau, žodžiu, vejuosi. Ir ten tolumoje jau pamatau grupės priekį. Tai žodžiu, čia šiek tiek biškį man sutrukdo, nes kadangi įkalnė, tai nedrįstu priešiniu eismu važiuoti labai. Tai lieku šitoj pozicijai ir mes važiuojam toliau.
iškart turim pirmą posūkį žvyrkeliui ir šiek tiek pasitampo grupę, bet kol kas išlieku savo pozicijai. Žodžiu, važiuojam toliau. Važiuojam, čia jau greičiai prasideda vis didesni ir jaučiu, kad raumenys dar nesušylę ir kažkaip nėra labai lengva minti ir bandau laikytis. Čia šiek tiek jau pradeda bėgti grupė, aš vis dar bandau išsilaikyti, čia keletą apsilenkiu ir mes tada jau įsukam į tokį siauresnį ruožą ir pirma grupė atsiplėšia. Ir čia taip pakankamai ramiai minam ir prasideda toksai balų ir tešlų ruožas ir tada visiškai išsitampo grupės ir kai kurie tolsta, aš jaučiu, kad po truputį atsilikinėju ir čia turbūt buvo tas lūžis, kai pirma grupė tikrai atsiplėšė ir gana toli pabėgo. Tai čia mes turim 16 km ir dar kūnas nelabai klauso manęs ir pakankamai sunku. Bet bandau laikytis ir va čia matosi, kad jau grupės nebėra, dirbam po vieną, aš pradedu lenktis ir čia tikrai nemažai atiduodu jėgų, nėra už ko pasislėpti, niekam nėra atsisėsti ant rato ir tiesiog dirbu ir naudoju visas savo jėgas. Ir čia truputį abydna buvo, kad priekyje vaikinukas važiavo mano tempu ir man čia reikėjo labai daug pastangų, kad jį pasivyti. Tai šiaip ne taip pasivijau, čia nutariu, kad reikia atsigerti kol ant plento ramiai, susileisti geliuką. Ir žodžiu, aš už jų laikiausi. Čia dar porą apsilenkė. Būčiau turėjęs daugiau jėgų, tikrai būčiau šokęs ant rato ir važiavęs, bet čia susidaužiau, kol aš iki jo atbėgau, labai daug energijos išeikvojau vienas dirbdamas. Ir netgi čia man buvo sunku išsėdėti jam ant rato ir vis bandau aš įvytis, bandau, o jisai tolsta ir aš čia vėl savo jėgas naudoju, žodžiu, vėl vargstu. Kol kas grupės nėra, dirbu individualiai ir tai labai daug išeikvoja energijos. Turim čia 22 kilometrą. Vis dar dirbu. Realiai jau nuo 16 km, tai kažkur apie 6 km, dirbu vienas pats. Dirbu ir vargstu. Sunku čia darosi jau iš tikrųjų
jau pradedu galvoti, ar aš tikrai čia benoriu lenktyniauti, ar tiesiog įjungti savo tempą, savo režimą ir ramiai pabaigti likusius kilometrus. Bet čia atsiranda išsigelbėjimas. Merginų grupė aplenkė mane ir suprantu, kad pasitaikė nebloga proga sėsti ant ratų. Tai realiai nuo šito momento aš likusius kilometrus taip ir dirbsiu su grupe. Tai čia man buvo tokia įžanga į išsigelbėjimą. Ir ką, visai mes čia puikiai dirbam, aš po truputį ilsiuosi. Važiuojame čia, važiuojam. Viskas neblogai. Pradedu jausti, kad jau atsigauna kūnas, atsiranda jėgų, motyvacijos. Čia vienai priekyje važiuojančiai merginai grandinė nukrenta. Tai jinai, žodžiu, išplaukia iš mūsų grupės. Įsipaišiau į posūkį, bet viskas okei. Važiuojam toliau. Ir čia realiai priekyje važiuojančiam vaikinukui pasisekė, nes ten 50 metrų atstumas iki posūkio buvo ir būtų tikrai kabinė. Viskas sėkmingai baigėsi, bet šiaip nėra smagu matyti tokius vaizdus trasoj. Tai žodžiu, turime čia priekyje merginą su MTB iš Kolibrio komandos, kuri atsistojo ant podiumo iš šitos grupės. Šokam į plentą ir aš matau tolumoj vaikinų grupę ir jaučiu, kad jau jėgų turiu ir pasiūlau juos pasivyti. Bandom vytis tos vaikinus! Davai, sėsk. Pasiėmu aš tas merginas savo ant rato ir vejamės tą grupelę. Pasyvėjom ir realiai minom toliau visą grupę. Nesižvalgiau į galą, kiek ten dar buvo už mūsų, bet šiek tiek buvo. Tai dabar tęsim temą apie tą Kolibrio komandą. Tai va šitas vaikinukas, kuris buvo po kairę, jisai, aš kaip supratau, buvo šioje trasoje tam, kad tas merginas patemptų, kad jas parvežtų į finišą. Tai pabaigoje pamatysite, apie ką aš šneku. Atsiprašau visų priekyje važiavusių, kad netempiau grupės, neprisidėjau visiškai prie tempimo, bet čia, čia man tiesiog buvo, tiesiog stengiausi išsilaikyti grupiai, tai ir tai reikėjo pastangų. Tai va, mes su šita grupe realiai iki pat Zarasų ir atvažiavom. Jeigu lyginant Velopiko trasą ir šią, tai kalnai yra kalnai vis tiek. Nori, nenori, tos įkalnės išdaužo ir taip lengvai nepabėgsi.
Aišku, ten kitoks formatas, ten naktis, ten viskas kitaip, bet kalnai yra kalnai. Ir žinoma, dar kitas dalykas, tai pirmą kartą tokioj dideliai grupiai važiavau, tai irgi buvo nedrąsu, prisilaikiau ir tas prisilaikymas ir nedrąsa iš tikrųjų atėmė iš manęs tą pirmą grupę, su kuria galbūt būčiau atvažiavęs iki pat finišo. Ir ką čia mes artėjame prie Zarasų. Ir čia vaikinukas, apie kurį šnekėjau, atsitempė tas mergas paskui save. Nu, ką darom? Ir aš nutariu, kad nepaleisiu, neatiduosiu šitos grupės. Ir žodžiu, išsiveržiu į priekį ir žiūriu, kas čia bus. Ir tada tas mergas atsiveda, šoko aš tam mergom ant rato, galvoju, okei, pavažiuosim, truputį pasitaupysiu ir žiūrėsim, kas bus toliau. Nu, einam. Davai, paskutinis kilometras. Davai. Ir ką, čia realiai finišo tiesioji ir aš darau ataką. Galvojau, tos merginos prisijungs, bet nieks neprisijungė ir aš ten pabėgu nuo tos grupės. Čia gerai pasipurtau per tas pievas. Ir žodžiu, palieku jūs pasiklausyti mano ašarų ir riksmų finišo tiesioji. Dar šiek tiek įsiterpsiu, visada pasitikrinkit, kur bus finišas. Nes aš galvojau, kad bus tiesiai ten, kur ir buvo startas. Pasirodo, kad reikės apsukti ratuką, dar papildomi 700 metrų. Ir tada pradedu galvoti, kad per anksti aš padariau tą ataką. Ir čia atiduodu visas savo jėgas. Ir galiausiai mane aplenkė dar vienas. Tikslai pasiekti, iššokau 34 vietą ir pagerinau savo asmeninius rezultatus. Tai va, ačiū visiems, kas žiūrėjot, kas dalyvavot, buvo baisiai smagu. Tu gal Hese buvai? Sustojau, per anksti grįžau. Sustojau pasimt.
Ai, tai va, kur tu užtrukai taip. Na jo. Būtum greičiau atvažiavęs gerokai. Pagaliau susitiko. No. Chebra! Susitinkam, būnam čia, 10 tenai, einam maudytis dabar.